kiek išeis, tema labai sudėtinga iš tikrųjų. Tai va, tai kaip išeis, čia matot, knygų atsinešiau, kad drąsiau būtų. Labai gudrios knygos čia, tai gal iki ryto perskaitysim, bet sunkiai. Iš tikrųjų labai rimtos knygos čia yra, bet dabar taip. Prašė kalbėti apie Akediją, ne? Akediją, tai šiek tiek apie tą Akediją paliesim. Knygutė yra išėjusi, skaitėt ar neskaitėt? Kai kurie skaitė, iš tikrųjų sudėtingai parašyti labai. Tai vat, Gabrielius Bungė parašė dabar. Bet prieš norėdamas kalbėti apie šitas aistras, įdas ir apie Akediją, pirmiausia, noriu tokį įvadą padaryti. Nežinau, kalbėt, nekalbėt apie dykumų tėvus, iš kur visą šitą atsirado tokia tema, toks mokymas atsirado, iš tikrųjų, dykumų tėvai, kas tai yra. Pradžia būtų antras amžius, iš tikrųjų, Origenas gyveno 185 metais gimė, 254 mirė ir pradėjo tokia, kaip sakyti, didysis rašytojas, bažnyčios rašytojas, kuris pradėjo rašyti dvasinėmis temomis, padarė džiulę įtaką kitiems ir atsirado noras žmonėms ieškoti, didžiulis noras ieškoti dievo artumo. Tai čia reikia tą turėti mintį visą laiką, didžiulis noras būti dievo artume. Kodėl atsirado tos dvasinės kovos suvokimas, ne? Mes dabar, taip sakot, tokią savišvietą norit užsimti, labai geras dalykas, bet tai sugrįžimas iki tokios labai rimto požiūrio, kad aš esu kovoje ir ta kova vyksta išorinė ir vidinė kova. Tai būtent vidinė kova, dvasinė kova, kuri yra be galo sunki, kuri vyksta visą gyvenimą ir Antanas Didysis, kuris perėmė, buvo mokytas vyras, jaunas labai išėjo į dykumą, apie 20 kelių metų, jis gyveno trečias amžius čia yra, trečias, ketvirtas amžius, ne, išėjo Tebaidės dykumą, 251 metais mirė ir 357, atsiprašau, vis maišau, matai, 251 gimė ir 357 mirė, tai yra 106 metų, ilgai gyveno, nors labai tokie asketiniai rūstų gyvenimą gyveno, kas žino jo istoriją, tai kad jis našlaitis liko apie 20 kelių metų ir čia gal sutrumpinsiu šiek tiek, kad per daug neįsiskleisti tas istorijas, ne, bet labai įdomu, kad jis liko našlaitis, turėjo jauną seserį, turėjo, buvo turtingas žmogus, daug turtų paveldėjo, sikėjo pro bažnyčią, užėjo į bažnyčią, išgirdo evangeliją, kad palik viską, ką turi, tas jį labai paveikė, jis didžią dalį turtų pardavė, pradėjo gyventi tokį asketiškesnį gyvenimą, užėjo antrą kartą į bažnyčią, dar ten išgirdo evangelijos žodžius. Dabar nebepamenau, ką tiksliai nepasakysiu. Ir tada po antro to karto išgirstos evangelijos visiškai radikaliai pakeitė gyvenimą. Seserį atidavė vienuoliams tenai buvusiams, turtus visus išdalino, savo pasiliko žemės klipelį ir pradėjo gyventi asketinį gyvenimą. Paskui dar jam to neužteko, išėjo į dykumą, ne? Ir tapo Antanas Didysis. Tai mes dažnai, kai apie Antaną kalbam, tai mums Antanas dažniausiai imponuoja, kad Antanas Paduvietis, tuo tarpu yra kitas Antanas, kuris didžiulė figūra, didžiulė, ypač rytų bažnyčiai, labai ryški figūra, kuri ką pradėjo. Tai vienuolinio gyvenimo, drąsiai galim sakyti, tokia ryškiausia žvaigždė, kuris tą tokį atsiskyrėlio gyvenimą pradėjo ir pas kurį pradėjo rinktis kiti vienuoliai jau dykumoje esantis, būtent iš jo mokytis. Dabar, ką ta dykuma reiškia, mes žinom, kad dykuma tai yra išėjimas, nu toks atsiskyrimą ten, kad tai tikra dykuma buvo, ne? Bet toje dykumoje labai įdomu, gali ten pasižiūrėti ir internete yra, kaip jie gyveno tokios namelius pasistatydavo, turėjo savo daržą. Antanui būtent didžiajam tam atėjo ne mintis, o angelas jį įkvėpė, nepasakot šitą. Tai Antanui didžiajam, jis matė, kad jis neištvers tos dvasinės kovos, ne? Ką reiškia dykumoje būti, visą laiką būti dievo artume. Visą laiką būti dievo artume, įsivaizduot, malda ir pamatė, kad žmogaus psichika to neišlaiko, paprasčiausiai neišlaiko. Ir tada jam pasirodė kažkoks tai vaizdinys toks, kaip vaizdinys, ne? Ir jaunuolis, kuris pasimeldžia, paskui atsisėda ir ką ten pina virves iš palmių lapo ar iš palmių plaušų ten, nu jau jų technologija. Ir taip pastoviai kartoja, padirba, pasimeldžia, padirba.
Ir Antanas to vaizdinį nemato ir tada jam sako, tu taip daryk ir ištversi. Tai iš to atsirado tos garsusis pasakymas, melskis ir dirbk, ora et labora. Ne? Tai Antanas paskui perdavė ir tą mes turim labai perėmę ne visi vienuolynai, jeigu nuvažiuosim į Palendrius, benediktinai, visi vadovaujas to šūkiu, melskis ir dirbk, kad kitaip žmogaus psichika praktiškai net laikytų. Be to, tas melskis ir dirbk, ką reiškia, kad tu gali pragyventi iš savo rankų darbo. Iš savo rankų darbo ir privalai pragyventi, jo labiau čia toks biblinis tekstas Evangelijos, ne kas nedirba, tas te nevalgo. Čia ne komunistinis šūkis yra, bet yra švento rašto tekstas. Tai dabar reikia žinot, kad dykumų tėvai, ko jie labai vadovavosi, Dievo artumo ieškodami, pirmas dalykas tai buvo Dievo žodis, ne? Šventas raštas, tai būtent šventojų raštų. Tuo metu dar bažnyčios mokymas nebuvo formaliai labai stipriai išreikštas ir todėl kartais, jeigu skaitysim dykumų tėvų raštus, o ne lietuviškai mes mažai turim, bet yra kitom kalbom, tai galima ten rasti, tai ne viskas atitinka, gali netitikti bažnyčios mokymui. Pavyzdžiui, Origenas, o ne, padarė šiokią tokią, nu, rimtą klaidą padarė, ne? Ta rimta klaida kokia buvo, kitas toks vadinamas apokatastasis, reiškia, ką tas reiškia? Tai reiškia, kad Origenas iškėlė į idėją, kad Dievas yra tiek geras, jog galėtų ateiti laikas, kai nebebus pragaro. Reiškia, kad Dievas viską suvienodins, suves ir ta prasme, kad bus visiems atleista, dovanota, nes Dievo gerumas yra gailestingumas ir didesnis už pragaro gelmes. Tai šita paskui idėja jau buvo pasmerkta, nes kitaip dabar aiškino mane, kad pragaras vis tiek bus, nes pragaras taip pat liudė irgi Dievo gerumą. Tai Origino čia tokia buvo klaida, už tai jis, nu, bet jis dėl to nebuvo paskelbęs eretiku, nes susirinkimas jau po to, bažnyčios susirinkimas, gal šimtas ar nepasakysiu, pusantro šimto metų po to pasmerkė tą jo idėją. Tai jau taip, kad bet tą idėją nusigrėbė kiti dykumų tėvai. Ir todėl truputėlį čia paaiškinsiu vėliau, kas įvyko po to, kas įvyko. Tai Antanas Didysis toks buvo pradininkas, kuris, ta prasme, kad jis išsilavinimo gerą turėjo, nebuvo koks nors beraštis, tai jis labai didžiulį įtaką galėjo turėti kitiems esantiems šalia vienuoliams. Vienu metu dykumai buvo, kiek skaičiau, susirinkė maždaug apie 4,5 tūkstančio įsivaizduoti žmonių, kurie ieškojo tokių ypatingų, ne ypatingų apsimarinimų Dievo artumo. Ne visą laiką jiems gerai sekdavosi, ne visą laiką, jeigu skaitysit, rusiškai yra išversta šita knyga Dobratelubija, tokia yra knyga. Dabar galvoju, net kaip graikiškai užmiršau, bet paskui atsiminsiu, pasakysiu. Bet esmė yra ta, kad ne visiems gerai sekdavosi, kai kurie praktiškai išprotėdavo, net reikia žinoti šitą. Kai dabar aš jau sakė 40 dienų pasninką, tai irgi reikia labai atsargiai tos dalykus daryti. Ja? Nes žmogus kartais, ne, čia būtent Akedijos knygelė, jeigu čia atsiversit, aš jeigu greitai rasiu, miškia prieblanda čia tokia, tai ne viskas čia matosi. Bet labai įdomi mintis yra piktosios dvasios veikimo, ne paskui pasakysiu, kas ta kėdė yra. Bet kartais nepamatuoti troškimai daugiau negu tu gali, iš tikrųjų tie įkvėpimai, jie padaro daugiau, ne kartais, jie daugiau padaro žalos, negu kad tu nepadarytum kažko tai iki maksimumo. Ne? Maksimumas nėra gerai, tai aišku, pretenzijos yra gerai, bet maksimumas pastovus nėra gerai. Už tai, kad jis gali, jeigu tu nepamatavęs, nepažįsti savęs, nežinai savo jėgų ir imiesi kažkokio tai darbo, gali labai liūdnai pasibaigti ir dažnai pasibaigdavo taip liūdnai. Prasčiausiai išprotėdavo tie vienuoliai išėję į dykumą, nes toks gyvenimas, sakysim, būdavo valgo vieną kartą į dieną, vieną kartą į dvi dienas, siekdavo net valgyti vieną kartą į 8 dienas. Kodėl 8 dienas, o ne, nes 8-oji diena sekmadienis, nu, žodžiu, tokių dalykų. Kas tas pusiaudienio demonas, o ne, nes jeigu valgydavo tik tai po pietų, tai už tai ateidavo po to tas vadinamas Akedijos pusiaudienio demonas, taip vadinamas Akedijos demonas, ne, lotiniškai demonija meridiano, nu, čia itališkai pasakiau, jo, tai, bet nesvarbu, pusiaudienis vadinasi, kodėl to, kodėl, kad tada vienuolis labiausiai atsipalaidavęs yra, tai būtent kada tave piktoji dvasia labiausiai gali veikti. Tai gerai, grįžtų prie istorijos, ne, prie istorijos paskui, Pachomijus, toks buvo šventasis Pachomijus, mes jį mažai žinom, ne, graikiškas vardas Pachomijus, nes gal mums atrodytų, kad rusiškai skamba, bet iš tikrųjų tai graikiškas vardas, jisai 292 gimė, 348 mirė, buvo tiesioginis švento Antano mokinys. Ir ką jis pastebėjo? Pastebėjo, kad ne visi žmonės gali ištverti tokį visiškai atsiskyrėlišką gyvenimą ir tą cenobitinį gyvenimą, tą vadinamą, jis pradėjo sukurti tokias, nu, kaip
kaip ir bendruomenės tokias. Ir aš to tikrai nu, prasidėjo vienuoliškas gyvenimas. Tad Makarijus, atsiprašau, Pachomijus irgi perdavė tą vienuolišką idėją, bet ką jie, kodėl dabar pasakoju aš apie tos žmonės? Jie pradėjo stebėti labai stipriai save, stebėti, kas vyksta viduje, kas vyksta sieloje, kas vyksta psichikoje. Šitas vertimas, kai mes dažnai matome mane ir Naujajam Testamente mūsų, ir čia vat, aistros įveiko, irgi Petras Kimbrys išvertė taip, prieš, kad iš rusų kalbos versdamas, kad yra dvasia, siela ir kūnas. Ne? Tai iš tikrųjų tikrasis vertimas turėtų būti dvasia, psichė ir kūnas, nes ten yra pneuma, psichė ir soma, reiškia graikiški žodžiai. Soma yra kūnas, reiškia, psichė tai psichika yra ir pneuma tai yra mūsų dvasia, ta nemirtinga, kaip lietuviškai mes turime analogiją, tiksliau sinonimus du dvasia ir sielas, mums nesiskiria. Ne? Jeigu imsime mes rusų kalbą, tai tai yra duchovni ir duševni yra skirtumas. Ne? Tai duševni toks yra sielinis, toks žemesnio lygio dalykas, psichinis iš tikrųjų dalykas, nu, va, čia yra toks savokų, kaip sakyt, problema. Tai va, tai vienuoliai pradėjo stebėti atsiskyrėliai, kas manyje vyksta, kas vyksta psichikoje, kas vyksta aplinkui. Reikia pasakyti, kad jie dažnai matydavo haliucinacijas dėl įvairių priežasčių, kadangi nevalgė, negėrė, karšta ir taip toliau. Tai būdavo, kad sunkiai atskiria, kurios tos haliucinacijos tikros, kurios yra velnių pasirodymai, kas yra psichikos dalykai ir kas yra gundimai įvairiausi, o kas tikrai yra realybė. Tai va. Paskui po Pachomijaus Atanazas Didysis buvo svarbi labai figūra, kuris, kas jisai buvo, jis buvo Antano Didžiojo biografas, galim sakyti, buvo draugas jo ir ką jie kovojo prieš erezijas, tuo metu esančias Arijaus erezijas kovojo. Nu, va, tai labai rūpinosi tikėjimo grinumu, tai tas irgi labai svarbu pastebėti. Tai va. Na ir paskui kitas labai svarbus Švento Antano mokinys, irgi toks labai labai graži figūra, Makarijus Didysis irgi. Makarijus irgi išgyveno 90 metų, 300-aisiais gimė, 390-aisiais mirė, irgi perdavė daug tų, sakyti, jų minčių. Dabar tiek Antano mintis pasiekė, čia tokia seka negal. Antano mintis per Pachomijų, per Atanazą, per Makarijų Didįjį, reiškia, pasiekė kitą Makarijusio mokinį, Evagrijų iš Ponto, Evagrijų Pontietį. Čia dabar šita figūra tokia, mums yra šį vakarą svarbi. Evagrijus Pontietis ne taip ilgai negyveno, jis gimė 345 metais ir gimė 399. Tai yra kiek, iš čia 54 metus išgyveno. Evagrijus buvo ypatingai išsilavinęs žmogus, ypatingai savo laikmečio žmogus, ir kuris parašė daug veikalų, labai daug veikalų, kuris ypatingai prilyginamas, kuo, kam yra Evagrijus. Jeigu dabar autoriai šitie kritikai vertina, čia toje knygelėje irgi akėdėje rasit, prilyginimas iš tikrųjų mūsų laikmečio Freudui. Kodėl dabar? Nes jisai labai nu, smulkiai išnagrinėjo žmogaus psichikos virsmus, kas vyksta. Sakysim, aš supikau, o ne ką sąlygoja, iš kur kilo piktis, o ne, kaip pavyzdys. Dabar tas piktis, kaip jisai veikia. Kaip mane paveikia, sakysim, godumas, nusivylimas, net laidumas, reiškia, pas jį atsirado tokios labai sąveikos, labai stiprios, jis tiesiog išgvildeno, kaip čia gerai pavadinti, kaip viena sielos kažkokia tai nu, dalis gali sąlygoti kitą sielos veikimą, arba, sakysim, kažkokia patirtis gyvenimiška, ką mes dabar, štai, psichoanalitikai, ne ką kalba, tai praktiškai visa tai, nu, ne visa, bet labai daug, ką Evagrijus buvo išgvildenęs. Ir už tai prilyginamas, kad 1500 metų praėjo, kol žmonija vėl atrado nu, psichologiją, galėtume šitaip sakyti. Drąsiai galėtume taip sakyti, taip yra vertinama šiandien Evagrijus iš Ponto. Klausimas, kodėl tokie jo pasiekimai psichologijos srity buvo užmiršti. O atsakymas labai paprastas, būtent dėl to taip pat susisiejimo su šita apokastastazo erezija. Kadangi jis jau gyveno 4 amžiui ir jau buvo pasmerkta Origeno mintis apie tą apokatastazį, o jisai nemažai rašė, Evagrijus būtent irgi palaikė, Origeno mintį labai stipriai palaikė, kad kažkada tai pragaro nebus, tai buvo įvertintas vienu metu iš tikrųjų labai stipriai, jisai įvertinas kaip eretikas. Ne?
Ir tuo metu, ką reiškia, jeigu eretikas, tai neverta skaityti ir jo visų raštų. Ir tokiu būdu iš tikrųjų patyrė, nu, drąsiai galim sakyti, bažnyčia ir žmonija didžiulį nuostolį, kadangi nebuvo atskirta, kaip sakysim, Origeno raštuose, tai bažnyčia priima kaip rašytoja, nors Origenas kai kuriuose vietose ir klydo. Ne? Tuo tarpu Evagrius kažkaip tai buvo jau viskas nustumtas, kad viskas jisai, ką parašė, yra viskas negerai. Ir tiesiog buvo viskas užmiršta. Rytų bažnyčioje Evagriaus mokslas dar kažkiek tai buvo, savo įtaką turėjo, tuo tarpu vakarų bažnyčioje praktiškai visiškai užgeso jo įtaka, jo pastebėjimo, jo mąstymo įtaka. Aišku, kita vertus, gal labai ir sudėtingas jo mąstymas yra, gal buvo sunku kitiems priimti. Ir tik tai mūsų vakarus pasiekė dar viena labai svarbi figūra, graži figūra yra Jonas Kasijonas. Jonas Kasijonas, romietis vadinamasis, kuris priimtinas yra ir rytų, ir vakarų bažnyčiai. Jisai gyveno 360-ais, 435-ais mirė, jau čia 4-5 amžiai. Labai įdomu, kad jisai iš rytų atkeliavo į Romą ir paskui mirė palaidotas Marselyje, netgi Prancūzijoje. Tai va, taip, kad jis jau tą visą mokslą, jisai gavo iš Makariaus, iš Evagriaus, iš Ponto, visą tai surinko ir atnešė į vakarų bažnyčią. Tad būtent per Joną Kasijoną Romietį mus labai daug pasiekė, ką mes dabar, sakysim, turime septynias ydas, ne? Septynias ydas mes turime, apie jas kalbame. Šitas, kad ten katekizmas Paltaroko, kur parašytas, ne? Tai būtent Jonas Kasijonas Romietis perdavė vakarų bažnyčiai ir paskui jau bažnyčia popiežių sustatė būtent tos septynios ydos, kaip jos atsispindi, nu, tiesiog sustatė tas septynias ydas. Dabar, jeigu žiūrėsime, ką mokė Evagrius Pontietis ir apie ką mes šį vakarą šiek tiek paliesime, ne, ir kas čia tose, kurios čia tokių storų knygų atsinešiau surašyta, tai yra iš tikrųjų kalba apie aistras. Apie aistras. Aistra yra kitas dalykas. Ne? Kodėl dabar sakom, čia pagrindinės mūsų ydos yra septynios, jeigu kalbame apie aistras, aistros yra aštuonios. Labai įdomu, kodėl jos yra aštuonios. Pasirodo, kad reiškia, vienas dalykas, kurį labai sunku įtraukti į ydas ir neįmanoma įtraukti į ydas, tai nei tai yda, nei tai aistra, nei tai dar kažkas tai. Kalbama konkrečiai apie nuliūdimą arba dar, net nėra kaip išversti apie tą bodesį. Bodesys iš tikrųjų kas tai yra? Tai yra, ar tai yra aistra, ar tai yra yda, ar tai yra iš tikrųjų dar kitaip, ar tai yra demono veikimas. Tai jeigu konkrečiai, tai bodesys čia toks lietuviškas vertimas, kurio pilnai neįmanoma išversti, tai yra akedija, akedijos demonas, apie kurį kalba dykumų tėvai, ir kur nėra tik tokio teisingo net ir vertimo, todėl daugelio atveju ir neverčiama yra kalbama tiesiog, kad tai yra akedija. Akedija, kuri, na, kaip jau sakiau, tas pusiaudienio demonas, kuris užpuola žmogų ir kuris yra skaitomas, na, jeigu skaitysim tą patį Evagrijų, kas yra pasakyta, kad jeigu įveiki savo kovoje, gyvenimo kovoje įveiki akedijos demoną, visi kiti demonai tau nebebaisus yra. Tai dabar, kodėl? Už tai, kad jis labai, nu, toks galingas. Ta prasme, kad išieškotai veikia žmogaus psichiką labai stipriai, prisiliečia prie to žmogaus psichikos, na ir žmogui jisai užpuola dažniausiai netikėtai. Ne? Netikėtai, todėl sako pusiaudinę, kai tu esi pavalgęs, kai tu ramus, kai atrodo nieko tau netrūksta, staiga kažkas su tavim atsitinka. Tai kas tie per atsitikimai, tokie šiek tiek apie kėdį ir paskui šį vakarą dar turėtume paliesti, ne, netyrumo tą aistrą. Tai, tai dabar kas mums ta akedija tai yra? Toks tiesiog labai, na, sunkus blogis, kodėl toks yra pavadinta bodesys, už tai, kad turi labai daug tokio veikimo formų. Bet pagrindinės formos tai, kai buvo tiesiog painiojama su, gal ne painiojama, tiesiog, na, kaip veikia panašiai kaip depresija, kaip štai ir kai kur net galima manyti, kad yra tiesiog, na, tiesiog požymiai neretai panašus į depresijos. Tai yra, žmogus nieko nenori, žmogų apima liudesys, neveiklumas, nusivylimas, štai daugelio atveju net ir buvo verčiama, kaip išversti, kas tai yra per akėdė. Tai yra nusivylimas, liudesys, depresija, daug tokių įvaizdžių, bet galų gale buvo nutarta, kad tai tiesiog pavadinti, kad tai yra bodesys, lietuviškas toks naujadaras čia yra, kuris labiausiai atitiktų, kas su visko žmogus bodysi, nieko jis nebenori. Tai va, dabar kam tas blogis, kad jis apima visą žmogaus
vidų apima. Žmogus nebenori kovoti, ne? Nebenori kovoti su aplinkybėmis, žmogus tiesiog nuleidžia rankas. Ir kas yra įdomu, kad ateina pirmiausia, aišku, kaip ateina kaip tam tikra mintis, bet ateina taip pat kaip ir nuotaika. Demonas yra pajėgus sukurti, naudodamasis mūsų antropologinę prigimtimą, mūsų prigimtimą nenaudojasi, sukuria tam tikrą nuotaiką. Ir ta nuotaika tada jau mane po truputį užvaldo. Tai būtent kokia ta nuotaika užvaldo. Tai va. Dabar galim čia šiek tiek užmestą akį, pasižiūrėsiu, ką čia tokio įdomesnio pasakyti. Nu va, akedijos įdomumas visas, ne? Žmogui kas yra būdinga? Protas. Protas, mūsų protas veikia tam, kad aš pažinčiau pasaulį. Ir štai tas, sakysim, kai mes, kodėl dabar labai svarbu melstis ir dirbti, ne? Išlaikyti psichinio ir fizinio darbo pusiausvyrą, kad žmogus nepervargtų. Už tai kartais, ne, kaip sakiau, kartais per daug, per didelį norą arba per didelį įsipareigojimai, ten dvasiniai kažkokiai tai kovoj, ar dar kažkur, tai tas maksimalizmas gali sugriauti, nes nepaskaičiuoji savo jėgas. Jeigu nepaskaičiuoji jėgų, kas tada atsitinka? Aiškia, ateina laikas, kai žmogus nusivylė. Tai va, irgi nusivylimas būdingas akedijai. Ir kas tada dar įvyksta? Labai įdomus dalykai. Štai čia tokie labai sąsajos didžiulės, ne? Kai aš nusiviliu, pavyzdžiui, ne? Kaip veikia mano protas? Kaip veikia protas, kai aš nusiviliu? Kaip veikia, kaip pagalvokim, nu? Ar neveikia visai? Jo, aiškiai, jis nustoja veikti tas protas, nes aš tada metu viską. Čia yra tokia, net ir už tai Evagriaus mintis sako. Akedija kas yra? Akedija stengiasi uždusinti intelektą. Įsivaizduot, kaip įdomu. Uždusinti intelektą. Kad žmogaus, reiškia, jis nebenaudotų proto. Dabar, jeigu mes, ta klasika dykumų tėvų, nu ir paskui perimta, į psichologiją taip pat perimta, žmogaus asmenybė reiškia, kaip yra protas, valia, jausmai, neįsivaizduot. Pagrindiniai sudėdamieji dalykai, iš tikrųjų, kas yra aukščiausiam lygmenį, jeigu taip paėmus. Nes protas tai yra pažinimas, ne protas yra pažinimas, valia susijusi su mūsų laisvė. Ir jausmai, emocijos, su kuo susiję. Su kuo susiję? Su širdim, su meilė iš tikrųjų, tai va. Tai liūdimas arba pasirinktas objektas, arba geras, ar blogas, tai va. Tačiau štai, tai jeigu mano protas jis nustoja veikti, tai kas yra labai blogai iš tikrųjų, tai dingsta pagrindinė mūsų tokia, nu, žmogiško, tos tiesiog Dievo dovanos, tas dingsta veikimas, žmogus jis nebesinaudoja dievišką dovaną, įsivaizduot. Ir tada kitas dalykas, jau tada, štai čia toks labai sudėtingas ir šnekėjimas yra. Nes kai mano protas nebeveikia, tai kas pasidaro su mano laisvė? Kas pasidaro su mano laisvė? Tai matot, taip, bet aš pasidaro visiškas, mano pažinimas dingo, aš nebegaliu apsispręsti, kas yra gera ir kas yra bloga. Tai aš, šiaip aš esu paralyžuojamas, įsivaizduot. Ir mano viskas, tada valia arba palaušta, arba jin suklaidinama yra. Arba aš, tada kas pasidaro, aš galiu priimti blogį už gėrį ir tada aš esu suklystantis, suklaidintas, pasirenku netinkamą objektą arba iš vis nieko nepasirenku. Dabar, dar jeigu čia Ignaco Loyolas, labai įdomu čia už tai, sakyt, įsivaizduokite, kiek amžių praėjo. Ignacas Loyola 16 amžius, Evagrius koks laikas, ne, Evagrius 4 amžius, ne, 1100 metų maždaug praėjo. Ignacas Loyola ką sako, koks demono tikslas? Demono tikslas, kad žmogus arba palūštų, arba pasiektų kuo mažesnį gėrį. Ne? Tai jeigu, sakysim, demas įvairia, jeigu mato, kad tavęs palaušti negali, tai tada daro taip, kad tu pasiektum kuo mažesnį gėrį. Pavyzdžiui, jeigu žmogus meldžiasi, nu tai tvarkoja, jau demonas mato nebegali sutrukdyti, bet jis tada darys, kad tu mažiau melstumės. Iš savo gyvenimo kasdienybės mes galim, sakysim, turiu šiek tiek laiko, galėčiau knygą paskaityti, bet ne, nu einu įsijungiu televizorių, ne? Gali atrodyti, kad šitas reikalas visiškai indiferentiškas, bet gali būti, kad jis įtakotas piktosios dvasios. Ar tai reikia pasižiūrėti, ar tai vykdo tokį dvasinį augimą, ar nevykdo dvasinį augimą mano gyvenime, ar tiksliau, ar vyksta tas. Gali reikalai būti visiškai indiferentiški, bet šiaip jau tų indiferentiškų reikalų, ne, gal tiek daug ir nėra, bet galimybė aukti dvasiškai mūsų visą laiką yra. Arba degraduoti galimybę taip pat visą laiką yra. Tai vat, būtent, bet tai čia Ignacas Loyola, žinodamas to, aš galvoju, kad greičiau čia yra šventosios dvasios veikimas, ne? Ar nežinodamas, bet atkartojo dykumų tėvų tą perduotą mintį.
kad tiesiog aš turiu visą laiką dalyvauti tame toje dvasinėje kovoje, kuris sąlygoja mano dvasinį augimą arba dvasinį sveikimą. Iš tikrųjų, visą laiką aš esu pašauktas tam dvasiniam augimui. Visą laiką nėra taip, kad būtų paliaubos mano gyvenime arba kad aš galėčiau sustoti. Dabar dėl ko taip yra? Už tai, kad žmogus, tas protas yra mūsų pažeistas gimtosios nuodėmės. Ne? Valia taip pat yra pažeista gimtosios nuodėmės. Ir mūsų emocijos, mūsų jausmai, taip pat viskas pažeista gimtosios nuodėmės, taip pat visų kitų nuodėmė yra, esam pažeisti. Ir todėl, kaip sakyt, turėti pretenzijų tokiam grinam pažinimui, ne tokiam grinam objektyvumui mes tiek neturime, turim dar mūsų protas, čia už tai dar kitas dėmuo įsiveda. Kitas dėmuo pats svarbiausias, jeigu tai paėmus malonės dėmuo. Jeigu mes šito niekad negalim pamiršti, tai jeigu taip tokia struktūra, kad paskui nepasiklyščiau savo mintyse, bet noriu, bet struktūra yra tokia, kad žmogus yra malonės žmogus, ne, krikščionis yra malonės žmogus, šito negalim niekad pamiršti. Ir šitoje vietoje dar vieną norėjau pastebėjimą, tokį šuolį padarysiu, bet tas šuolis labai svarbus irgi. Dabar, kai dažnai kartojama, čia ir gyvėjai akmenys kartoja, ne Karlo Ranerio mintį, trečio tūkstančmečio žmogus bus arba mistikas, arba visai nebebus krikščionim. Bet nepagalvojom, gelmės nieks nepaaiškina, kokia gelmė šitoj frazėje slypi. Šitoj frazėje slypi, ten kitas Ranerio pasakymas yra, viskas yra malonė. Tai va, čia irgi eina į pirmosius amžius, ir tiksliau į šventąjį raštą atsirėmė viskas, kad mes esam malonės turėtojai, malonės žmonės. Ir ta malonė mus kviečia kur? Dievo suteikta malonė per Kristaus kryžių, suteikta malonė, kurią aš gaunu paskui per krikštą, mus kviečia iš tikrųjų dar labiau aukti toj malonėj, įsivaizduot, dar labiau aukti toj malonėj. Bet iš kita vertus, mano prigimtis, kadangi yra sužeista nuodėmės, tai jinai yra atstatoma Dievo ir toliau turi būti statoma iki begalybės. Nėra ribų, kai aš sustosiu būti statoma. Šitam pasaulyje nebus tokios dienos, kad aš sakysiu, va, jau baigiau 12 klasių, turiu diplomą, ten arba universitetą baigiau, viskas pasiekiau. Nebus šitaip, ne, visą laiką. Yra visą laiką galimybė kristi. Visą laiką yra galimybė kristi, įsivaizduot, visą laiką. Ir visą laiką yra pakvietimas aukti. Tai va, tai dabar grįžtam prie to bodėsio, ne prie to. Tai piktoji dvasia mus, reiškia, stengiasi užblokuoti protą, kad mes nepažintume tiesos, nepažintume Dievo, nepažintume savo kelio, žodžiu, sutrikdyti mūsų intelektą, kad tas intelektas nebeveiktų ir mes nebegalėtume eiti link Dievo. Ir tokiu būdu sutrikdoma mano valia taip pat sutrikdoma, valia ir dar kitais būdais trikdoma, ne, per visokius pasiūlymus, per visokius pagalvojimus, per visokius įkvėpimus, per visokius fantazijas, nes piktoji dvasia pajėgi, ne, net yra dvasia sklandanti ore, kuri pajėgi yra veikti mūsų tam tikrų būdų, tiesioginių būdų proto neveikia, bet per įkvėpimus, per fantazijas piktoji dvasia gali veikti mūsų pojūčius, ne, o per pojūčius, kas mums kyla, ne, per asociacijų mechanizmas veikia, dabar galėtume sakyti, ne, psichologijoje veikia, kokios laisvų asociacijų mechanizmas suveikia, jeigu da taip moderniai pašnekėti. Ir kažkokia asociacija, man sakysim, kvapas, dar kažkas tai iššaukia dar ir dar ir dar ir dar. Ir aš kažkur galiu labai toli nuvažiuoti su savo mintim, su savo fantazijom ir labai galiu toli atsidurti nuo tikrosios tiesos. Tai va, dabar čia įdomu labai, įdomu, jeigu neskaitė, tai šiek tiek pasakysiu, žiūrėkite, va, kaip bodėsys gali reikštis, ne, čia paskaitysiu, aš nežinau. Va, bodėsys, vėjavaikiška meilė, bastimasis, neapykanta darbo meiliai, vienumos kova, bodėjimasis gėdoti, tingėjimas melstis, askezės švelninimas, nelaiko apėmės naudulys, iš kojų verčiantis miegas, nu, čia jau. Ypač po pietą, ne? Tai va. Vienatvės našta, neapykanta celiai, priešinimasis askezės pastangoms, ištvermės priešingybė, meditacijos trūkdymas, raštų neišmanimas, liūdėsio draugas, alkio variklis. Nu va. Tai va čia tokių, sakysim, tai dabar kitaip, sako Evagrius, kaip aiškina kėdė, sako, tai sielos atonija. Kas ta atonija? Ne? Tai tiesiog toks visiškas prislėgimas ir prieštaringumas. Ne? Prieštaringumas. Sako, ji nekenčia sielą visko, kas yra ir trokšta visko, ko nėra. Šitą požymį atsimės. Čia.
Jo, tai pakartosiu, čia labai svarbus dalykas yra. Sako, ji nekenčia visko, kas yra ir trokšta visko, ko nėra. Čia galėtume sakyti, šiandien perfrazuoti, kad visa Lietuva neserga kėdėje. Bet čia labai, žiūrėkit, ar nepagaunam, kad sėdė, ne, ir ko nors, ko turi, to nepatenkintas. Bet nori to, ko nėra. Įsivaizduojat, kaip apgauna, ir mes galim galvoti, kad čia tik tai grina psichologija. Bet labai gali būti, kad tai piktosios dvasios veikimas. Labai gali būti. Ir mes kartais primityviai labai galvom apie piktąją dvasią. Už tai apie Akedijos tą demoną labai, kaip sakyt, kalbama, kad tai pats klastingiausias demonas, pats klastingiausias, aišku, nežinau tos demonų hierarchijos, reiškia, jeigu taip su Liuciferiu, kurioje čia vietoje, bet gal tai tas pats Liuciferis veikia, bet būtent tokiu būdu, kuris vadinamas Akedija. Ne? Tai, va. Tai toks labai svarbus dalykas, kad tu sužadina troškimo tokių dalykų, fantaziją iš tikrųjų, ne, fantazuot kažką tai, ko nėra, o iš tikrųjų rimtų dalykų. Tai va. Kitas dar labai įdomus, čia pacituosiu irgi. Pirmas ir tikriausias bodėsio arba kėdės požymis yra tam tikras labai įvairiai besireiškiantis vidinis nerimas. Nu, kaip su vidiniu nerimu. Kaip ten psichiatrai, psichoterapeutai, kiek jūsų pacientai suvalgo Xanaxo? Aha, pažįsta tokį vaistą, ne? Pažįsta. O šito, palauk, koks dar kitas yra? Xanaxas, dar kitas. Ai, leksotanilis dar. O, kas? Promozepamas, nu yra tokia. Taip, dabar žiūrėkit, dar kitas dalykas labai įdomus. Klajojimas, sako, klajojimas, nerimo įda savotiškai, ne, sako, slampinėja, neranda vietos, būtinai reikia išeiti, kažkur tai išeiti, ne, tai irgi čia toks Akedijos raiška. Arba dar kitas dalykas yra, fizinis klajojimas, reiškia, gundimas fizinių klajojimo, ne? Kitas yra dalykas gundimas minčių klajojimas, ne? Kodėl dabar tai yra blogis, ne? Minčių, bet mintis pabandyk suvaldyti, patys žinom, kad minčių praktiškai, nu jos kaip daržinėjai vaikšto, kaip vėjas. Ja, bet vienuolis, jie kadangi toj kovoj stengiamasi suvaldyti mintis ir kas yra įdomu, dėl ko tai daroma, kad pagrindinė mintis kryptų į ką, į Dievą. Tai va. Čia vėl labai struktūra tokia įdomi. Vėl grįžtų prie malonės, nes šitą dėmenį labai sunku, sakyti, išlaikyti. Vėl atsimint, kad žmogus, pagal Paulio, ne, kas aš, šventosios dvasios šventovė. Aš esu šventosios dvasios šventovė. Mano didžiausia laimė dabar, ne žmogaus laimė, kokia yra didžiausia. Iš tikrųjų, tai meilė, Dievo meilė yra didžiausia laimė. Ne vienybė su Dievu didžiausia laimė. Tai va, jeigu mano mintis kažkur kitur, ir jeigu dar suspėsime apie tą skaistybę, ko gero nespėsime, čia pešnygiai, trumpai ten. Bet pagrindinis dalykas, kas yra, kad jeigu aš nukreipiu savo dėmesį kažkur kitur, tai aš prarandu labai daug. Ne? Tai būtent, kad fizinis klajojimas, dvasinis klajojimas, minčių klajojimas padaro taip, proto sumaištis padaro taip, kad aš nebegaliu matyti Dievo. Aš nebegaliu būti santykiai su Jo. Ir tokiu būdu mano laimė iš tikrųjų atitolsta. Čia ypatingai tas, aiškiai, pabrėžiama kalbėti, jeigu šitą ir skaitysite, aistros įveiką, ten labai aiškiai pabrėžiama, įsivaizduoti, netirumas, ką padaro, ne neskaistumas, ką padaro, šiek tiek užbėgsiu akių, bet labai ryškiai, tai kai tu kūnu nusigrėži iš tikrųjų nuo tiesos, ne, nusigrėži nuo, tiesiog pabėgi į netiesą, pabėgi savo kūnas, tiek sureikšmini savo pojūčius, kad tu tada tiesiog visas pabėgi nuo Dievo, įsivaizduojat. Ir kūnas, ir dvasia, viskas pabėga nuo Dievo. Ir tada žmogus pats nežino, bet jisai, kodėl sako, per paleistuvystę labai lengvai demonas prikimba. Ne? Štai Akedija ir paleistuvystė stovi labai šalia. Labai šalia. Ir dažnai sakoma, pavyzdžiui, dykumų tėvų, įdomu, kuris pirmas ateina net kartais. Ne? Ar Akedijos demonas pirmas ateina? Dažniausiai Akedijos demonas pirmas ateina ir paskui leidžia užvaldyti paleistuvystės demonai. Bet būna, kad yra atvirkščiai. Ne? Kodėl dabar? Už tai, kad ir vienas ir kitas susijęs su tuštumu. Žmogus į vidų išgyvena tuštumą ir be to sumaišo laimės objektą. Įsivaizduoju, sumaišyti laimės objektą. Kas mano laimės objektas yra? Jeigu mes nesuvokiam, kad aukščiausia laimė yra Dievo meilė, tai mes ką tada pasirengom kažkokį kitą objektą. Dabar, aišku, meilė tarp asmenų, ne, tai vėl labai įdomi. Tai jeigu aš iš tikrųjų, ar aš matau kitą taip save patį ir kitą kaip malonę žmogų, čia yra esmė. Mes apie tai dažniausiai net nemastom.
Kad malonė, ne viskas, ar aš stoviu Dievo akivaizdoje, jeigu aš stoviu Dievo akivaizdoje, aš ir kitą matysiu galvodamas, kaip jam išgyventi Dievo artumą, Dievo malonę, kaip mums abiems kartu išgyventi. Ir čia nėra atskiriami dalykai, kad kai kas pagalvo, kad ant seksualumas supriešinamas, nesupriešinamas, ne, viskas integralu yra iš tikrųjų. Bet esmė kita visai, kad vėl grįžtų prie malonės, ar aš suprantu, kad ką tai reiškia, kad aš esu. Įsivaizduojat, nes čia labai svarbus dalykas. Aš esu krikščionis, o ne ką reiškia krikščionis, pateptas Kristumi. Tai aš nešu pasauliui Kristų, aš esu Kristoforas savo, nesavočiškai iš tikrųjų. Ir bet kokia nuodėmė iš manęs statymą, ir už tai akėdijos demonas tą gerai žino, ir jis daro, kad žmogui stumtų, kad tas žmogus nebeatmintų Dievo. Tai va, ką čia darė? Labai įdomus dalykas. Taip, čia mūsų laikmečių labai tinka, sako. Ką demonas siunčia kėdės? Baimę. Baimę. Dar kokią baimę? Vienas svarbiausia, ne, čia kaip Jobo knygoj. Ką Jobo, tai yra, Šetonas sako Dievui apie Jobą. Atimk iš jo turtą, ne? Ateities baimė yra? Nėra ateities baimė. O baimės būti neturtingais rytoj yra? Aha. Dar ne viskas, ne, dar įdomesnė baimė siunčia. Sako, rūpinimasis kūno sveikata labai dažnai yra kėdės gundimas. Mūsų laikmečiai būdinga, ne, perdėtai rūpinti savo sveikatą, perdėtais, vitaminų reklamos ir taip toliau. Tai čia toks labai įdomus, ne? Va, Evagrius gerai žinojo, kad psichinė ir fizinė lyga sieja slaptas ryšys. Tai įsivaizduoti, ir jis kalba apie liūdesį. Apie liūdėsį, kuris galaučiai susijęs su pačiai kėdė su bodėsiu. Įsivaizduot, liūdėsys taip pat irgi. Nekrikščioniška iš tikrųjų tokia savybė, aistra irgi liūdėsys. Ne? Faktiškai tai ta pati kėdė, kuri tik tai gal įvardinta kitaip, kai aš nuliūstu dėl ko. Dėl to, ko nėra net nuliūstu, ko gal net nebus rytoj, galbūt aš ir būsiu sveikas ir pinigų turės, aš nežinau, kas bus rytoj, ne? Bet kėdės demonas siunčia man baimę, sukelia baimę, įteigia baimę, kad aš iš tikrųjų prarasčiau tikrąjį santykį su realybė iš tikrųjų. Tai šia, jeigu čia labai įdomus, aš kad atitikmuo, kas domisi psichologija, tai kognityvinė terapija dabar šitas dalykas, ne, labai propaguojamas, labai įdomu. Evagrius prieš 1500 metų sakė, reiškia, ne, būkit santykė su realybė. Bet tai kokia realybė, tik šitą vietą reikia patikslinti kokią. Ne tik šitą, kad aš čia matau stalą, ne, bet išgyventi save kaip malonės dievo žmogų. Kaip čia labai, aš daug kartų kartosiu šitą, nes čia labai svarbu mums visiems. Nes mes dažnai nesuprantam, kas mes esame. Mumise gyvena Dievo malonė realiai ir kad mes, kai meldėmės, Dievas realiai išgirsta. Realiai išgirsta, tikim to, ne? Nelabai, kartais tikim, kartais ne. Tai va, o čia yra, kad dėl to, kad jis man dovanojo savo artumą ir kol aš per sunkę nuodėmę, per savo klaidą nepasakau Dievui, ne, Dievas visą laiką su manim ir per mane veikia. Nors kryžiaus jis nepaima, vis tiek man kryžių reikia pačiam nešti. Tai va, čia toks įdomus dalykas. Kas dar labai įdomu, kad, sako, žmogus akėdijos veikiamas labai tampa pažeidžiamas afektų srityje, tai yra meilės srityje labai stipriai pažeidžiamas. Ir kad dažnai rutina, bodesys, vat, santykius, aiškia, užtemdo. Čia jie kalbėjo apie santykius tarp vienuolių, bet taip pat čia ir tinka ir santykiai šeimoje. Kad bodėsys, ne, kaip tu pradė bodėstis santykiai su kitu žmogumi. Tai žiūrėkit, kartais sako vyras arba moteris, tai jis man nusibodo, aš jo nebemyliu, aistra išblėsiu, gali būti psichologiniai dalykai, bet daugeliu atveju mes nepagalvojam, kad gali būti demoniški, paprasčiausiai demoniški dalykai. Kai demonas man kažką, tai nes demonas kaip veikia, nelabai įdomi. Jis, kai dar kartą grįžtų prie to veikimojo, jisai veikia sukurdamas aplinką iš pojūčius, ne? Ir man gali įvairiausių pojūčių sukelti, ne? Vienu atveju gali tas pats demonas vieno aplinkybių sukelti, kad štai kaip man atsibodo mano žmona, kokia viskas čia negerai, iš to kyla kas? Ne, fantazija kyla, labai įdomi čia kalba, ne? Pirmiausia, metą sėklą, tokią sėklą metą, jeigu skaitysit, paskui rasit ten visą tas dalykus. Metą tokį kaip užkabinimą, paskui kyla fantazija. Prie fantazijos, jeigu tu sustoji, tada ta fantazija jau tavyje plečiasi ir tu kyla mintis.
Mintis kyla. Ir po to jau, kai mintis kyla, tu jau tada tampi užvaldytas ir tada jau galima perėti prie veiksmą. Tai žiūrėk, taip labai įdomiai, ne, grįžtų prie pamodeliuoti situaciją. Aha, gali vyrui, gali žmonė, nesvarbu. Jis man arba jin man atsibodo, ne? Kažkokios emocijos meta. Galbūt tom emocijom net yra kažkoks pagrindas. Bet paskui tas įsiplėtoja tam tikrą fantaziją, bet kitoj situacijoje tas pats demonas gali pasakyti, o žiūrėk, kokia šalia gražuolė yra, ne? Ir įsivaizduojat, pagoda ar nepagoda, ne, kaip pas Ignacą Lojolą mes randame, ne, pagoda ar nepagoda, staiga, ir jisai sugretina visą tai, ir tau dar sukelia bodėsi namuose, ne, įsivaizduojat, namo pareini, kaip ten, tas akėdės dėmesų, kaip viskas čia neįdomu, kaip viskas man atsibodo. Ir žmogus pat viskas, ir staiga jisai, ko ieško? Ieško kažkokio sprendimo, ieško pagodos. Ir jis jau viskas, užvaldytas iš tikrųjų. Labai įdomi, aš tai ir kalba dykumų tėvai, kad, sakysim, paleistuvybės, ta paleistuvystės dvasia labai lengvai atidaro kelią piktai dvasia veikti žmogaus sieloje. Labai lengvai atidaro kelią. Tai va, štai tas budėjimas, ne proto budėjimas, kas su manimi vyksta, pastoviai turi būti, ne kas su manimi vyksta. Čia labai sunkus uždavinys, nėra taip paprasta tą padaryti. O kitas dalykas, būtent irgi. Kaip jau pradėjau kalbėti, kitas gundimas, labai svarbus toks būdingas, ne, tas maksimalizmas, ką sakiau, arba aktyvizmas taip vadinamas, kitas gundimas čia yra toks irgi labai įdomus. Kaip nuvaryt tave nuo kojų, ta pati bodėsio dvasia vienoje situacijoje gali sukelti, kad tau kaip viskas atsibodo, liūdna, nedarysiu nieko, neveiksiu ir staiga kažkokia, kaip žmogus tą daro, gelbėsi, bando gelbėtis ir pakiša mintį, nu dabar tu va čia pradėk, jau čia savo kailiu galėjom tą pat ir dabar pradėk sportuoti. Na, pažįstamas, dabar jau aš figūros padarysiu, ten dar ką nors, arba būsiu, nusipasninkausiu, papasninkausiu čia gerai. Ir, reiškia, būktų aktyvistas. Ne? Tai, reiškia, tai sukuria iliuziją, ne? Kaip sako, savi apgaulę. Ir čia tame, kodėl dabar savi apgaulę? Ar klausimas labai paprastas? Ar tame yra meilės dorybė? Ne? Aha. Įsivaizduoti, jeigu tavo pažinimas sutrikdytas, meilės tame nėra, aš užsiimsiu kažkokiu tai aktyvizmu, nežinia kam, arba maksimalizmu kažkokiu noriu pasiekti labai greitų rezultatų, pasirodo, kad čia gali būti piktosios dvasios veikimas tave. Gali būti sukurti net, kad artimo meilės iliuzija, ne? Tai vat būtent kaip atpažinti tas dvasias, tai nėra labai paprasta ir yra sunku iš tikrųjų. Taip. Dar apie nerimą, aišku, apie nerimą šiek tiek užsiminė, apie nerimą žinoma, ne? Aha. Kad čia dar tokio įdomesnė dabar guoja. Aha. Tu žodžiu, akėdija tai toks labai giliai tūnantis blogis ir labai daug veidų turi, tai jeigu taip pasakyti, ne? Ir labai daug turi veidų, bet pagrindinis dalykas tai yra tiesiog nu, nusivylimas tuo, kas yra kaip tas, ir troškimas to, ko nėra, tokia tarytum iliuzija. Bet tas nusivylimas labai dažnai labai giliai apima ir gali atrodyti arba būti net labai panašių požymį į tikrą depresiją, todėl čia jau praktika tokia, nėra lengva atskirti, kur tas dvasinis blogis, kuris jisai puola, nes demonas puola labai, čia labai galingas demonas, labai subtiliai puola. Ir kartais nueina pas gydytoją, žmogus duoda antidepresantų, jie nelabai veikia. Taip, kad čia, žinai, reikia ir išbandyti, supranti, ir kaip ten su manim, kas su manim vyksta, ir pasižiūrėti, kokia situacija su valia, nes, kaip Evagrius sako, vienas didžiausių vaistų, tai nebūt pastoviai kažko tai užsiemus, stebėti save, ne kažko tai, bet konkrečius tikslus turėti. Aiškiai, lavinti protą, lavinti valią, ypatingai valią stiprinti, aiškiai, jo pratybas nesustatytas buvo, kad, aiškiai, būtent valios ir proto ugdymas ir labai įdomi, net sako, taigi norint rasti išėjimą iš bodėsio akligatvio, reikia kreiptis į protą, logistikon graikiškai, ne, kuri žmogui atlieka vadovaujantį vaidmenį, hegemonikon, tai va. Hegemoninis dalykas tai yra protas, ne taip, kad iš tikrųjų būtent, aišku, čia nesureikšimėm taip labai intelekto, nes meilė visą laiką lieka, meilė nepamiršti, meilė yra tikslas gyvenimo, ne, kurią visą laiką turi mugdyti, bet kalbam apie konkretų žmogaus saviraiškos būdą, kad būtent protas, valia, jausmai, viskas turi dar neiderėti. Tai čia taip, tie dalykai jau yra žinomi. Dabar kas dar iš gydomųjų priemonių?
išgydomųjų priemonių, tai kaip sakiau, protas, reiškia, valią stiprinti. Ir dar yra labai geras dalykas, apie tai kalbam, taip pat ir apie skaistumą kalbam, vidinė malda, ne? Vidinė malda, nu, gal pasaulyje nėra taip lengvai pasiekiama, bet vis dėlto galima, ją galima praktikuoti, ne? Labai dažnai trumpas tas strėlinės maldas galima praktikuoti, tai yra prisiminti Dievo artumą, prisiminti mirtį, ne, o šiandien pelenų diena, ne, irgi galima prisiminti, kad aš mirtingas esu. Žiaurokai, man tai šiandien kažkaip niekad gyvenu, tai žiaurokai neskambėjo, kaip čia atmink žmogų, kad dulkės ir dulkėmis virsi, ką? Eina savo. Tai čia aš dulkę virsiu? Aš jau dabar dulkė, aišku, bet žinai. Tai, tai dar kitas dalykas, ką Evagrius rekomenduoja, sako, ašarų priemonė. Nu, ašarų priemonės taip lengvai neišgausi, čia žinai. Tai va, ašaros čia yra Dievo malonė. Tai kad tiesiog ašaroji, būnat, kad kartais kaip patiria tą, jeigu čia pagėda telgiau ar panašiai, pašlovinam Dievą, kartais prasideda tiesiog kažkas pradeda verkti. Tai šito nereikia gėdytis, visą laiką rekomenduoju, kad tiesiog jeigu verkiasi, verk ir nebūna tam priežasties, paprasčiausiai byra ašaros ir viskas. Tai čia šito jau kaip dykumų tėvai sako, tai reikia tiesiog priimti nuolankiai ir melsti ašarų dovanos. Na, bet prieš ašarų dovaną paprastai turi eiti atgaila. Šiaip prieš ašaros paprastai nebėga, bet prieš tai žmogus turėtų paprašyti atgailos malonės. Ja. Nu, gali dirbti taip, žinai, iš šventosios dvasios, kas nors, tai va. Tai va. Tai tiek dabar buvo apie akediją, tai nežinau, kiek čia to akedijo, kiek čia. Dar žiūrėjau, čia prisibraukiau daug, bet tiek to. O dabar šiek tiek noriu dar apie skaistumą pasakyti, ne, tai apie tą tiksliau, apie paleistuvybės aistrą. Labai įdomiai tenai. Šiek tiek dykumų tėvų mąstymas skiriasi nuo bažnyčios mokymo. Dykumų tėvai, kai kurie manė, kad pirmieji tėvai rojoje neturėjo to tokio seksualumo. Jo, nes bažnyčia moko atvirkščiai, ne? Ne atvirkščiai, bet kitaip bažnyčia sako, kad jo, bet jie turėjo tokį, kad aistra, kūno aistra atsirado po nuopolio. Tai va tokia mintis jau buvo. Nu, bet kokiu atveju, reiškia, blogis yra kame paleistuvystėje, kad mes, žmogus, pirmiausia, žmogus turėtų būti malonės žmogus, čia labai subtilu toks, irgi nėra lengva išaiškinti. Jeigu žmogus yra malonėje, tai jisai visą laiką žvelgia, ieško trokšto Dievo, ne, trokšto Dievo. Visas orientuotas į Dievą, taip pat galėtume sakyti, visas orientuotas į Dievą. Kai prasideda kažkokia klaida, tas nuopolis, tai žmogus, kai jisai savo, tada, nes dėl ko dabar, jeigu mano protas žvelgia, visas sielas žvelgia į Dievą, protas yra maitinamas Dievo, ne? Tada sielas gauna kūnas taip pat pena, kūnas apšviečiamas tiesiog yra Dievo pažinimo. Ir tada kūnas yra orientuojamas, visos kūno aistros, viskas yra orientuojama tam tikslingai į tam tikrą kryptį. Ne? Tai galim tą paprasčiau pasakyti. Žiūrėkit, jeigu žmogus suvokia paskui beprasmybę daugelio savo veiksmų, čia iš kito taško, ne? Jeigu suvokia beprasmybę, kad nu, ne, neverta ten nei paliestuvauti, ar ten vok neverta, ar dar kažko, jis to nebedaro. Ne? Jo mintis yra nuteltos visiškai kita kryptimi. Tai čia pagrindinė mintis buvo, kad jeigu tu esi malonės žmogus, tai pirmiausia ieškai Dievo. Ir tavo visas, pirmiausia, protas ir visa siela apšviečiama, tiksliau, pirmiausia siela, paskui protas, ne, apšviečiami Dievo malonės. Ir tada kūnas gauna tą šviesą. Dabar, jeigu aš nesuvokiu, esu aptemdytas, čia vat, kodėl apie tai prieš tai akedija buvo, ne, akedija, jeigu prisijartina akedijos demas, aptemdo protą, kas gali vykti, ne, tada, reiškia, sako, kūnas negauna gyvasties iš sielos, iš tos psichės negauna, psichė negauna iš dvasios apšvietimo, nebegauna, nes aš nesu maloniai, atsigrėžia į išorinius šaltinius, ne, nes vis tiek reiškia ieškoti malonumo, reikia laimės, nes laimės potyris ne, labai yra stiprus. Štai čia tokius labai daug tokių struktūrinių dalykų, ne, žmogus, reikia, galima sakyti, visą laiką ieško laimės, visą laiką, visą mes orientuoti į laimę. Ne, bet jeigu aš negaunu
iš Dievo nepatiriu, nutrūko mano ryšys, o ne laimės. Vis tiek mano viskas, kraujas verda, viskas užvesta. Aš vis tiek ieškau laimės ir tada kūnas atsigrėžia į išorinius dalykus ir atsiduria labai įdomiai, sako, atsiduria materijos nelaisvė, įsivaizduoti, materijos nelaisvė aš atsiduriu. Tai va. Ir kas tada įvyksta, viskas perversta. Meilė, kuri turėtų būti orientuota, kaip sako, labai įdomiai, čia pabaigoje rasit, sako, kūno meilė gydoma dvasios meilė, įsivaizduoti, kūno meilė. Gydoma dvasios, nes dabartinis žmogus, čia, sakysim, mes galim matyti iš praktinių pavyzdžių, ir čia rasit knygelį, dabartinis žmogus pirmiausia pastato ką? Kūną į pirmą vietą, seksualumą pastato, jeigu kalbėtų apie, sakysim, apie palaidumą. Tuo tarpu, ne, tikslas yra visiškai kitas pirmoji vietai ir tikisi, kad iš seksualumo kils meilė. Ne? Bet čia atvirkščiai yra, pagal bažnyčią, pagal mintį, pagal šitą, atsimint, kad dykumų tėvai kalba pagal šventą raštą reikia, ne? Labai pagal šventą raštą kalba. Tai, pirmoji vietoje kyla meilė, kuri tiesiog savyje talpina seksualumą. Savyje talpina, jis atsiranda automatiškai tas seksualumas, ne? Bet jis negali užgošti būtent žmogaus orientacijos į Dievą. Nes kad visas žmogus orientuotas į Dievą. Tai va, čia tokie labai įdomus dalykai, tai va. Kas dar įdomiausia, sako, paleistuvybė labai stipriai susijusi su stabmeldyste. Kodėl dabar? Todėl, kad aš priimu materialius dalykus kaip absoliutų gėrį, kuris man teikia laimę. Pasitenkinimą, laimę, ne kas mane iš tos, iš nerimo išveda. Ir tokiu būdu, sako, paleistuvybės aistras žmogus labai stipriai savo pakenkė. Pakenkė, nes jisai tiesiog visiškai nusigrėžia nuo Dievo. Tai va čia būtų toks dalykas. Ir kas dėl to, ir labai įdomu, kodėl tada, kai visiškai nusigrėžia nuo Dievo, tada, sako, siela apsigyvena demonai. Tai va. Tai čia tiek tokių pastebėjimų būtų apie netyrumą. Tai va. Tai dabar tiek, sakyčiau, užteks, jau reikia. Galim, jo. Taip, tiek. Aš nežinau, ar klausimų dar kokių gal kas. Ne, ai, gerai, ačiū, bet ne, griežtai toks, aišku, kai demonai neskaito minčių, neskaito jie. Jie tik tai iš mūsų elgesio sprendžia, nu, tiksliai, aišku, toks kalambūras, ne, galėtų sakyti, psichoterapeutai pasimokyti iš demonų, ne. Jokauju, čia, žinai, negali taip sakyti, bet, nes čia aš radau irgi tokią mintį, čia ne mano, čia tos knygais parašytas, sako, jiem valgyti, miegoti nereikia, laiko jie jau tūkstančius metų, žinai, stebi žmogų, tai patirties jie tiek ir tiek turi, tai va, čia. Ir visą laiką gundo ir ieško silpnų vietų, suprantate. Na, tai ką dabar, meldžiamės, ne? Ką meldžiamės? Kaip Dievas duos. Viešpatie Dieve, vienas trejybėje esam tavo akivaizdai. Tavo vaikai, gyvenimą gavom iš tavęs. Pašaukimą gavom, savo vardą gavom, viešpatie Dieve, savo tėvynę gavom. Ir tu nesi bevardis Dievas, tu esi gyvas Dievas, Tėvas, Sūnus, Šventoji Dvasia, kuris prabyla į mus per savo mylimą Sūnų Jėzų Kristų. Viešpatie Jėzų Kristų, tu myli mus čia susirinkusius. Ir tu nori mus apšviesti, apšviesti mūsų protą, sustiprinti mūsų valią. Tu pašauki mūsų dvasinę kovą, kad mes pažintume gėrį ir pamiltume tave be galo. Taigi labai prašom, mylėk mūsų širdį savo šventąją dvasią, kad mes stiprėtume šitoje kovoje, kad nenuliūstume, nepasiduotume, kad mylėtume tave gyvai Dievą, ir mylėtume vienas kitą, mylėtume vis labiau ir labiau, suprastume vis labiau ir labiau, išgyventume tavo artumą vis labiau ir labiau. Viešpatie Jėzau Kristau, dėkuojam tau ir prašom, vadovauk mus, apimk mus visą mūsų būti. Viešpatie Jėzau Kristau, pripildyk mus, tu myli mus ir duok malonę atsiliepti į tavo meilę. Palaim mus čia visus susirinkusius. Viešpat su jumis. Tai palaimintas visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia.